Ką, kaip iš video jau turbūt pavadinimo supratote, kur važiuojame, tai važiuojame šiandien į Dragus, į Dragūnus, Kaune, sezono uždarimas, šiandien be BMS savo, šiandien turime va tokį galingą automobilį, amerikietišką. Nes važiuojam ne draguot, o važiuojam į... Važiuojam į show-offą, draguot nedraguosim, nes negadinsim automobilio, bet... Šiandien dar laukia mūsų... Negadinsim kitiem nuotaikos, kai jie pralaimėtų visi ir tai mes vėl būtume pirmi. Šiandien bandysime automobilių mylėtojus supažindinti su šiek tiek kitokia technika, negu jie vairuoja. Tai paėmėm su savim keturačių. Tai jeigu sugalvojate pirkti kažkokį keturatį, tai kreipkitės, padėsim įgyvendinti jūsų naują kažkokią svajonę, o gal... pakeisti aplinką, pereiti iš kažkokio kito brendo į CF Moto, kaip padariau aš ir esu tikrai nustebęs ir manau judėsiu tik į priekį. Tai hebra, žiūrim toliau. Padarysime kažkokį spotą mūsų ir bandysime supažindyti vairuotojus su keturačiais, gal kokiais vaikus pavežiuosime su keturačiais ir manau gerai praleisime laiką ir už vien pažiūrėsime kaip parodysim su ko važinėja mes ir pasižiūrėsim su ko važinėja kiti žmonės. Ja, pasižiūrėsime taigi... kaip startuoja žmonės, tai ką einam pasidarysim kavos ir važiuojame. Tai ir ką, iš... su muštinuku. Ir su muštinuku. Tai iš jūsų po laiką, po komentarą iš karto ir būtinai pasiekite. O mes važiuojam. Pirkavom į show-offą, šiandien pas mus didelė mašina iš tikrųjų. Pažiūrėkit, ir Audi yra, ir Jetta yra, visokių konkurentų, bet šiandien bandysime laimėti, nes mes šiandien kaip ir didžiausiai. Žinau, kad show-offo dalyviams irgi yra kažkoks tai prizas, taurė ar kažkas. Nežinau, niekada nedalyvau, visą laiką Dragose būdavau, bet šiandien nevažiuoju. Tai šiandien show-offe, tai bandysime pafilmuoti, kažką parodyti jums, kaip kokių automobilių susirinko. Pasidarėme savo va tokį va CF Moto stenduką, bandysime vairuotojams, autosporto mylėtojams supažindinti, kas tokia keturačiai, CF Moto ir manau gerai praleisim laiką, tai iš jūsų palaiko, o mes važiuojam. Thank you.
Labą dieną. Ką? Zavarucho. Laiko įrangos nėra. Tai čia dabar mes skaičiais viską gaudom. O, labą dieną. Skaičiais viską gaudom. Šiandien aš irgi su amerikonu. O, aš jau... Galėsim sustoti. Jau leptelėjau, sakau, o, iškite savo X'ą į amerikoną irgi burskis. Užsikrėtė Amerikos maniją. Tai ką, taip važiuojat iš... Klasinis. Žodžio, neveikia įranga. Kaip dažniausiai būna iš patirties, žinau, jie kažkaip klasėm pasiskirstė ir tai gal dar paklausėm, kaip čia vyksta, viskas vyksta. Tai nežinau iš tikrųjų, kaip vyksta, bet gal toj papasakos krajamos biškį. Labą dieną, sveiki atvykę į Dragūnų vakarą. Labas vakaras, jau Dragūnų vakaras. Taip, mes šiandien turime naujovę. Drago finalai vyksta be jokių stabdžių, be jokių laiko indeksų, o grinai senovinis dragas, kas finišavo, tai kas... tas laimėjo. A. Tai va, šiandien rimti dragai, ne be jokių skaičių, kaip sakant. Nes daug kas komentuoja, sako, kas čia per nesąmonę, tas laimėjo, bet pralaimėjo, žinai, kai finišuoja. Yeah. Pirmas ryšys paštas. Užtat aš visą laiką su taurėm ir atvažiuoju namo. Tai va, tai šiandien darom taip, važiuojam surušiavę į galės automobilių, iki 300 arklių galės, visi išplakasi, aiškinasi tenais, kas su kuo, žinai, kelintą vietą, paskui eina iki 400. Nuo 400 eis iki 500 ir paskui jau virš 500. Tai jau keturis kartus, ar ne? 3, 4, 5 ir visau, 4. Sėkmės tau. Gerai, pravesti gerai renginį, o mes einam pasižiūrėsim, kas dar čia yra linksmo. Gerų vaizdų. Jo, ir priimink žiūrovams, kad galit apžiūrėti keturačius, nes yra stendas su keturačiais. Labai gerai. Jo, subirėjo sankabą. Čia tas nejaukus momentas, kai kažkas atsitinka, ar švaistiklis išlenda, ar šadon motor, kaip kažkas sako. Bet nepasisekė, man atrodo, kad baigėsi pasilenktynės šiandien. Net neprasidėjus. Šiaip iš tikrųjų, pasakysiu, kad nelabai tokių automobilių krūtų šiandien susirinko daug. Dažniausiai ir MQ, ir M5, ir MG, ir... Gal ne visiems patinka tas senovinis dragas, gal to? Tai jie sužinojo tik tai šiandien 4 valandą. Aha. O registracija buvo 2 savaitės, tai. Jei nori pasakyti, tiek daug atsisakysiu? Jo. Nu nieko, žiūrėsim, kaip nesportiniai automobiliai gali draguotis. Ir mergaitė ant Volvos. Kas čia bus? Vat, kaip matote, gali ir merginos draguotis. Kaip galvoju, gal su CF'u iššokti į aikštelę? Šiaip aš galvoju, galima būtų. Pilnai, jeigu o tu su kazanu. Ikonas gaus malko. Va tai va, 60, uždūmino visą aikštelę dūmais. Visą kelią burnautus. Golfytis. O, mano konkurentas yra visą laiką su juo važiuoja irgi. Tas va, iksiukas baltas. Ir važiuoti 2 kartus, mažiausiai.
dalyviai. Mes paskirstysim pagal klasę taurės leido mums įpareigojo ir galbūt net mes paskui jas įteiksim. Ne? Mes įteikinėsime taurę. Kodėl ir ne? Jei tu paimk vieną mums. Mesgi, nu, nepaprasti žmonės šinais. Tai. Na, trečia vieta. Street B. Kebabo parvež visiems. Sveikinu, kol vardu, kad vairuojai.
Nerijus Audi A7. Sakau, kvadrinių vadinių čia vieta. Super. Ant pakalos turime atveju iki 500 ar pavėlėjo laimėtojus. Sveikimo jums. Keturi greičiausiai pasakys, kas mažiau. Ir tas garsiausias pasakė, kad tikrai greičiai sužaudė, surumuojo, kad nebūtų bruzuoti, kaip Kebra, kaip ir renginys jau į pabaigą. Kažkiek supažindinam, aišku, visiems labiau įdomu buvo automobiliai, kaip nepaslaptis, tai čia yra dragai, yra susijęs su automobiliais, ne keturračiais, bet matėme, kad tikrai daug buvo. Jo, labai, labai nemažai žmonių prieidinėjo, domėjosi, bet negalėjom prieiti visiems išaiškinti, kas prie ko, nes buvom arčiausiai viso veiksmo. Ir filmavom jums kontentą. Tai ką, Kebra, kažkas šiam valgyt nebus? Greičiausiai važiuosim taip, kur nors užkas, nes neleido mums čianais dūmint. Šiaip galėjom kažką tai pasigamint, pavaišint ir tos pačius visus organizatorius. Ačiū organizatoriam, kad leido mums viską matyt iš arčiausiai, taip? Tai dragūnai vyksta šiaip į metus, gal kokius 3-4 kartus visą laiką. Dažniausiai dalyvavau, bet šį kartą atvažiavau tik tais taip pat į šoofą. Mūsų van pupsikas stovi. Tai ką, pakol kas gal ir atsisveikinam. Šiandien dar buvo dragūnų uždarymas, taip? Jo, sezono uždarymas. Norėtume dar paminėti, kad šiandien į Nemenčinę važiuoja dvi taurės. Jo, vienas garsiausias ir vienas greičiausias, trečios vietos greičiausias. Tai ką, Kebra, turbūt atsisveikinsim. Dar gal bus pora kadrų, kur važiuosim pavalgyti, nes vabaliukas šiandien nemaitino. Tai nebuvo galimybės. Aš visada su mielu noru visus esančius čia pamaitinčiau, bet dėja, tai ką, pakojame daiktus ir po kol kas tiek, tai iš jūsų po laiką, po komentarą ir būtinai pasiekite. O mes pakojame daiktus ir važiuojame valgyti. Būtinai valgyti. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.